Sveiki, su jumis sveikinasi Rūta Pukenė ir laida Mergaitės taip nedaro. Mūsų laidoje Erika Skersytė, ekspertė kibernetinio saugumo srityje. Šiuo metu viename banko jį vadovauja saugumo patikros ir atakų imitavimo komandai dirbančiai Švedijoje ir Baltijos šalyse. Erika itin domisi temomis susijusiomis su kibernetinė sauga, lyderystė, organizaciniais procesais bei saugumo programos įgyvendinimu. Sveiki, Erika. Sveiki, Rūta. Erika, pradėkime nuo to, ko visi šiandien gyvename. Kibernetinio saugumo poreikis pastarosiomis savaitėmis turbūt tik išaugo, kalbu apie Rusijos pradėtą karą prieš Ukrainą. Taip, iš tiesų, tai kibernetinio saugumo poreikis jau auga keletą metų. Ir to priežastis yra tai, kad viskas tampa skaitmenizduota. Ir vis daugiau įmonių kelias į internetinę erdvę. Tikriausiai mes patys jau nebeįsivaizduojame, kaip reikėtų atrasti visą informaciją be interneto. Ir labai įdomus iš tiesų pastebėjimas yra tai, kad saugumo poreikiai ypatingai pakoregavo pandemiją. Labai daug įmonių, valstybės institucijų paspartino savo veiklų perkelimą į virtualią erdvę, o kartu su tuo išaugo ir grėsmių mastas. Bendrąją prasme kalbant, tai kibernetinis saugumas yra ta aplinka, kuri nuolatos kinta, na, o naujos technologijos, kurios kūrėsi kasdien ir tobulėja, sukuria vis daugiau galimybių įsilaužėlę, kurie ieško būdų, kaip išnaudoti ne tik individualius asmenės, bet ir įmonės. Kiekvienas iš mūsų turim daiktų ir informaciją, kurią mes saugom. Ir labai geras palyginimas yra virtualią erdvę prilyginti mūsų namą. Mes saugome savo namus, išeidami iš namų užrakiname duris, jei turime galimybę, įsirengiame specialias saugojimo priemonės. Analogiškai visą tą patį mes turėtumėm atkurtoti ir kibernetinėje erdvėje. Tai reiškia, kad labai svarbu užtikrinti, kad duomenis ir informacija būtų prieinama tik tiems žmonėms, kurie ją turi pasiekti, ir kad tie duomenis neteisėtai nebūtų pakeisti ir išliktų teisingi. Na, o Rusijos pradėtas karas Ukrainoje tikriausiai daugeliu iš mūsų sukėlė nesaugumo jausmą. Ir turint tokią agresorą šalį, turime būti budresni negu nuolat ir nuolatos stebėti įvairias veiklas bei jas pranešti. Papasakokite mums daugiau, kas šiuo metu vyksta kibernetinėje srityje, kokius pokyčius pastebite? Tai nepaslaptis, kad kibernetinis karas vyksta, tai labiausiai jį jaučia Ukraina ir Rusija. Ukrainoje nuolatos yra stebimos kibernetinės atakos prieš valstybinės institucijas, įvairias infrastruktūras, tam tikrus individualius asmenis. Labai daug yra nutekintų duomenų. Buvo pastebėta taip pat atakų, kurių metu negrįžtamai yra sunaikinami duomenis ir tokiu būdu yra padaroma didžiulė žala, nes duomenis ir informacija yra labai didelis turtas. Dėl pasikeitusios geopolitinės situacijos ir karo Ukrainoje šiuo metu kibernetinio saugumo rizikos yra didelės. Visgi labai išaugusio kibernetinio incidentų skaičiaus šiuo metu mes nestebime. Kibernetinis karas vyksta nuolat, tai nėra naujiena, na, o jo metu vyksta labai daug kenkėjiškų laiškų siuntinėjimų individualiems asmenims, paslaugų teikimo trikdančių atakų, taip pat kenksmingų programinių kodų plitimų. Mūsų pasiruošimas yra suaktyvintas, kibernetinio saugumo specialistai stebi kibernetinę erdvę ir yra pasirengę operatyviai reaguoti į įvairius incidentus bei susijusias grėsmes. Taip pat imtas įvairių prevencinių priemonių. Labai svarbu pabrėžti, kad šiuo metu svarbus yra visų mūsų budrumas. Tai galioja ne tik įmonėms, bet ir asmenims. Tai labai svarbu, kiekvienam iš mūsų yra ugdyti saugos pagrindus, nes, kaip žinoma, žmogus yra ta silpnoji grandis, nuo kurios viskas ir prasideda. O kiek tai svarbu, pavyzdžiui, organizacijų lygmenyje? Žinau, kad kibernetinio saugumo programos įgyvendinimas yra viena iš jūsų atsakomybių. Taip, ir organizacijos lygmenyje tai ypatingai svarbu. Kai kalbame apie įmonės, tai labai svarbu suprasti, kad mes jau kalbame ne apie vieno žmogaus turtą ir informaciją, bet tūkstančių. Tai kibernetinis incidentas yra ypatingai brangus organizacijoms tiek finansiškai, tiek reputacinė prasme. Labai džiaugiuosi, kad mano darbovietėje tai saugumas yra labai vertinamas ir jam skiriama labai daug dėmesio. Organizacija turi ne vieną strategiją, įskaitant saugumą.
Toji saugumo programa susideda iš veiklų rinkinio įvairių projektų, iniciatyvų, kurios prisideda prie saugumo lygio didinimo. Ta programa turi begalę krypčių, kurios stiprina organizacijos saugumą, na, o viena didžiausių krypčių tai yra dėmesys skiriamas mums, kiekvienam iš mūsų individualiam žmogui, nes viskas vėlgi prasideda nuo žmogaus. Tai jeigu mes esame budrus, tai gali ir organizacija jaustis saugesnė. O kuo užsiima kibernetinio saugumo ekspertai? Kokios yra pagrindinės jūsų atsakomybės? Gal galite apie tai papasakoti plačiau, nes man atrodo, daugelis dar nežino, kokios yra plačios galimybės čia. Labai tiksliai pastebėjo trūta, nes dažniausiai žmonės yra linkę įsivaizduoti, kad jei esi kibernetinio saugumo ekspertas, tai reikia turėti labai daug techninių žinių, kad galėtumėm atkartoti įsilaužėlių veiksmus. Vėlgi šis rytis yra labai plati. Tai pradedant nuo to, kur žmonės stebi įvairius incidentus, juos analizuoja, testuoja sistemas, daro įvairias atakas. Taip pat mes turime ir daug saugumo architektų, rizikos specialistų, žmonių elgsenos specialistų, kurie analizuoja žmonių elgesį, nepamirštant tiek žmonių, kurie dirba su komunikacija ar duomenimis. Tai apibendrinant, tai labai labai platu ir jeigu kiekvienas iš mūsų turime omeny kažkokią tai sritį, kurią mes domimės, aš tikrai manau, kad yra labai didelis šansas, kad šita būtent sritis gali būti panaudota ir kibernetinio saugumo srityje. Kalbant apie... Viskas skamba taip rimtai, taip solidžiai, taip susijęs su saugumu, bet man labai įdomu dar kaip tai atrodo praktikoje, kaip atrodo ta tradicinė jūsų darbo diena, savaitė ir mėno. Jo, tai kalbant apie mane, mano dienos tai yra labai įvairios ir skirtingos, tai tikrai tenka labai įsitraukti į daug skirtingų diskusijų ir projektų susijusių su informacijos saugumu ir jos taikymu bei panaudojimu skirtingose veiklose. Labai glaudžiai bendradarbiauju su kitomis komandomis, tiekiant užtikrinti, kad visi veikiame vieningai ties tą pačią saugumo programą. Mano darbe yra labai daug planavimo, tiek kasdienio, tiek strateginio. Aš pati esu atsakinga už aktyviausios kibernetinės saugos komandą, kurios tikslas yra sumažinti kibernetinių grėsmių riziką, aktyviai ieškant saugumo spragų ir koordinuojant jų šalinimą. Kalbant konkrečiau, tai mūsų komanda užsiema saugumo testavimais, atakų imitavimu ir pažeidžiamumo valdymo procesu. Tai tikrai čia yra ta labiau techniškoji dalis, ko kibernetinio saugumo ekspertai užsiema. Tai mes kaip bankas naudojame labai didžiulį kiekį įvairių sistemų, kurios būna sukurtos tiek banko viduje, tiek yra išsigytos iš trečiųjų šalių. Na, o mūsų tikslas yra reguliariai sistemas testuoti, siekiant atrasti saugumo spragas greičiau, negu jas gali atrasti išoriniai blogieji veikėjai. Na, o kita svarbi funkcija, kurią šiek tiek užsiminiau, tai yra atakų imitavimas. Tam, kad būtumėm pasiruošę kibernetiniams incidentams ir žinotumėm, kaip elgtis jiems įvykus, mes patys aktyviai testuojam savo pajėgumus. Tai turime žmonės, kurie yra vadinamieji tais geraisiais įsilaužėliais, na ir jie jau naudoja savo techninius įgūdžius tam, kad sukurtų realius įsilaužimo scenarijus ir juos išbandytų. Na ir galiausiai esame atsakingi už pažeidžiamumo valdymo procesą, tai toks procesas yra reikalingas, kadangi išorinių grėsmių yra daug ir mums kaip organizacijai svarbu suprasti didžiausias rizikas ir jas sėkmingai mažinti. O kaip jūs nusprendėte, kad būtent kibernetinis saugumas ir bus jūsų domėjimosi sritis ateities profesija? Man tai viskas iš tiesų gavosi labai natūraliai. Aš studijavau taikomąją statistiką ir ekonometriją bakalaure. Tai tokie fundamentiniai mokslai, labai tikslus mokslai. Visgi po dviejų kursų aš nusprendžiau, kad yra to laisvo laiko, tai kažkaip gal reikėtų pasieškoti praktikos. Ir vėlgi atsitiktinai pastebėjau praktikos skelbimą, sudalyvavau atrankoje ir už kelių mėnesių jau buvau praktikantė vienoje iš įmonių, kuri turėjo technologinį filialą Lietuvoje. Tuo metu, jei atvirai, aš visiškai neturėjau nei tikslo dirbti tech srityje, nei žinojau, kad kokių įgūdžių tam reikia. Ir komanda, kurioje atlikau praktiką, buvo susijusi su kibernetiniu saugumu, tai aš labai natūraliai tą patį pirmą įmanomą žingsnį karjeroje ir pradėjau būtent šioje srityje. Tai po praktikos buvo galimybė įsidarbinti, tai aš sėkmingai ir sudalyvavau atrankoje, tai taip ir pradėjau tą savo pirmąjį darbą.
Ir kalbant apie įmonę ir komandą, kurioje dirbau, man buvo visos sąlygos aukti, tobulėti, tad save tikrai išbandžiau ne vienoje srityje. Teko aprašyti ir tobulinti esamus procesus, tvarkyti bendrinės komandos gairės, dirbti su projektais, susipažinti su vairiom technologijom bei prie jų prisiliesti. Aš tikrai nuo pat pirmos dienos labai labai mėgau savo darbą, visada jame jaučiausi gerai, skatinama, mačiau, kur galiu tobulėti ir aukti. Pati sritis žavi tuo, kad yra labai dinamiška, nėra rutinos, tikrai galima save atrasti daugybėje sričių. Bet man atrodo, kad kibernetinis saugumas nenukenčia nuo to, kad net jeigu aš įvešiu šios du žodžius į Google, tai raščiau tamsumą, gobtuvus, žmonės su gobtuvais, kurie kažką kodina žaliu šriftu, juodame lange. Tai tų stereotipų šioje srityje iš tikrųjų yra labai daug, nesutrukdė jie jums, kai ėjote į ją. Jūs teisi, tų mitų ir stereotipų tikrai, tikrai yra labai daug. Tačiau mano profesinėje patirtyje tikrai neteko su jais susidurti. Aš visada jutau didžiulį palaikymą tiek iš savo vadovų, tiek iš savo kolegų, kurių nepaslaptis dauguma ir yra vyrai. Ir niekada neteko susidurti su teiginiais, kad aš kažko negaliu turėti ar pasiekti vien dėl to, kad esu moteris. Aš kaip tik matau tą kaip pliusą. Ir moteris į tech pozicijas įneša labai daug įvairovės, kuri yra būtina technologijų pasaulyje. Ir apskritai šių dienų labai populiarus terminas yra pats įvairovė, kai mes savo darbinėje aplinkoje turime turėti įvairių spektro kolegų. Tai čia ir skirtinga lytis, amžius, tautybė, tam, kad mes pasiektumėm geriausiai įmanomą rezultatą. Ir to tikrai reikia įmonėms ir reikia patiems artimiausiams kolegoms, su kuriais dirbam. Ir kalbant iš jau gal vadovės tos perspektyvos, kad aš manau, kad labai svarbu yra geras specialistas. Ir geras specialistas ne tiek va techniniom žiniom, bet pačiu suvokimu. Ir ieškant darbuotojų, mes tikrai labai daug dėmesio skiriam žmogui. Koks jis, kokios jo vertybės, kaip kandidatas tinka prie esamos komandos. Taigi lytis čia tikrai nėra vienas iš faktorių, kuris nulemia visą procesą. O mes šiandien kalbame apie tai, kad moterų tech srityje trūksta. Kaip yra kibernetinėme saugume? Koks yra tas santykis, gal jums teko domėtis arba matyti savo artimoje aplinkoje? Konkrečių skaičių aš tikrai negalėčiau atsakyti, bet pagal tai, va, kaip matau, tai tikrai trūksta. Galima sakyti, tai yra 20% moterų, tai jų tikrai nėra daug, tai visgi vyraujanti specialybė labiau pas vyrus. Bet aš visgi manau, kad tai įvyksta dėl to, kad mes nuo mažens esame linkę skirstyti, va čia vyriški darbai, čia moteriški darbai ir tiesiog merginos savęs neišbando tose techniniuose darbuose. Ir dažnai, žiūrint va, į pačią save, aš manau, kad mus apima baimė ir nepasitikėjimas savimi, kai kalba pakrypsta apie dalykus, kurie nėra mums įprasti. Tai aš dažnai save stebiu ir pastebiu, kad kartais vienintelis dalykas, kuris mane pačią priverčia dvejoti, tai esu aš pati. Tai nėra aplinka, kuri aplink dirba ne žmonės, tai yra kaip tik labai skatinantis ir įtraukiantis. O kaip manot, ką reikėtų daryti, kad moterų tekst ir tie būtų daugiau? Ta saviplaka iš tiesų labai dažna tarp moterų. Taip, iš tiesų. Tai manau visų pirma švietimas. Viskas prasideda nuo to, kiek mes apie tai girdime. Jeigu aš girdžiu, kad va, mano giminaitė ar mano draugė dirba tech srityje, manau, merginoms yra iš karto tokia kaip ir pamoka, kad galiu ir aš, jeigu tai mane domina. Antras aspektas, manau, tai yra dalijimas į savo istorijų, nes ne visada tose karjerose viskas būna sėkmingai nuo pirmo karto. Reikia pabandyti ne vieną kelią, išbandyti ne vieną sritį, bet labai svarbu ir merginom žinoti, kad yra tos galimybės, tik labai labai svarbu pačioms suprasti, ko mes norime. Nes manau, kad bet kurioje srityje mes galime labai daug pasiekti, jeigu mus jį domina, jeigu jinai mums patinka ir mes norime joje augti. O rekomenduotumėte būtent kibernetinį saugumą rinktis kitiems besidomintiems tech srityje, vyrai tai ar moteris bebūtų, nes kalbant apie perspektyviausios specialybės tech srityje, kibernetinis saugumas šiandien dažnai minimas tarp kokių top 3 populiariausių ir paklausiausių specialistų. Taip, aš tai vienareikšmiškai rekomenduočiau.
Tai kaip jūs ir minėjot, tai labai auga šita specialybė, yra labai daug galimybių save realizuoti įvairiose srityse. Pati sritis labai įdomi, kaip minėjau jau ne kartą, nėra rutinos, galima išsirinkti krypti tą, kuri labiausiai domina ir kuri labiausiai tinka su asmeniniam savybėm. Tai tikrai yra labai didelės perspektyvos ir tokia sritis, kurioje niekada nebus nuobodu. Ar galima patarti vystyti kažkokias savybės, ar žmogus turėtų pats turėti tam tikras savybės, kad galėtų dirbti šioje srityje? Į ką atkreipti dėmesį? Jo, manau, kaip ir visose techninėse pozicijose, tai labai yra svarbus problemų sprendimas, kaip mes sprendžiame problemas, kaip mes ieškome būdų į jas pažiūrėti inovatyviai, taip pat kaip mes komunikuojame, tai čia, manau, labai yra svarbus ir labai puikiai pritaikomas ne tik tech pozicijose, bet ir plačiai ir tiesiog domėtis bendriniam technologijom, nes mes ne vienas negimėme nieko mokėdami, tai kaip mokėmės vaikščioti, mokėmės skaityti, lygiai taip pat, jei yra tas noras tobulėti tech srityje, reikia tuo domėtis ir tiesiog nebūtinai gal, kad būtent tam tikromis technologijomis, bet apskritai jų taikymų, kokios tos rytis yra vis populiaresnės, į ką labiau akcentuojamas ir panašiai. Šios patarimus turbūt galima pritaikyti ir universaliai, ne tik kalbant apie kibernetinį saugumą, bet apie kitas tiek sritis. Bet man dar atrodo, kad nedaug kas, visi man atrodo supranta, kodėl reikėtų pradėti tobulėti šioje srityje. Tai yra visiškai mūsų ateitis, perspektyviausia sritis. Tačiau labai įdomu, kaip nemesti to kelio, kaip pamatai, kad iš tiesų yra sunku. Tos informacijos įsiliejusi tiek sritį yra tikrai labai daug. Tai kas jums padėjo susiorientuoti? Ar čia vertėtų galvoti apie formalias studijas, neformalias užsiėmimus, mentorių? Man gavosi taip, man asmeniškai, kad man labai tiesioginis darbas padėjo, nes jis labai kryptingai važiūrėjo į tą kibernetinį saugumą ir aš tiesiog, būdama kiekvieną dieną jame, labai tikslingai į jį įsivažiavau. Vėlgi, aš esu baigusi magistro studijas informacinių technologijų srity, tai manau, kad jos taip pat padeda šiek tiek sistematiškiau pažiūrėti į visą tą kibernetinio saugumo pagrindą. Yra labai daug skirtingų kursų, tie patys podcastai, manau, žmonės dabar mes labai daug jų mėgstam klausytis, tai tikrai yra labai daug įdomių, kurios galima pasiklausyti ir apie tą kibernetinį saugumą, kur pasakoja įvairias istorijas, tiek iš įvairių kibernetinių atakų perspektyvos, tiek jų taikymo organizacijose. Tai manau, kad tikrai verta yra pasižiūrėti į kibernetinį saugumą plačiai, kad pavyzdžiui, ne vien tik atakos, bet ir žmonių elgsena. Kodėl mes linkę būti tą silpnąją grandimi, ką mes netaip darome ir tiesiog ieškoti tų būdų, kaip tą kibernetinį saugumą įtraukti į savo kasdienybę. O kaip jūs pati matote savo kasdienybę ateityje, kokius savo profesinius lūkesčius keliate? Labai geras klausimas. Aš manau, kad šitas sritis vien tik auga. Aš šiuo metu esu labai laiminga srityje, kurioje esu. Tai yra labai įdomus kibernetinio saugumo kampas, kuriame mes tiesiog jau užkertame kelią tiems įsilaužėliams patys juos identifikuodami. Na, bet visgi savo ateitį tikrai manau, kad sieju su kibernetiniu saugumu. Man patinka judėti link tos strateginės krypties ir žiūrėti, kaip visos organizacijos kartu auga tiek visų tuo strateginių mąstymų ir požiūrių. Mano toks noras, ir aš labai tikiuosi, kad tai įmanoma bus ateityje, kuo skubiau įgyvendinti, kad mūsų ta saugumas būtų kaip viena iš pagrindinių žmogaus darbo principų, kad kaip aš moku naudotis kompiuteriu, taip aš lygiai taip pat žinau, kad reikia tą saugumą taikyti mano kasdienybėje. Tai ačiū Jums labai, Erika, kad pasidalinot savo patirtimi. Ačiū Jums, Rauta. Ačiū ir Jums, žiūrovai, kad buvote kartu su mumis. Padėkoti taip pat norėčiau laidos rėmėjai ir partneriai Baltic Amadeus. Iki kitų susitikimų.